mūsų po vieno net neatpažįsta. Jeigu aš vienas galvoju, kad aš Stafas. O aš bomžas tiesiog kažkoks nesimu. Kiek kainuoja jūsų koncas privačiam vakarėlėje, pavyzdžiui? Kažkas arti 10 000. Mes haslinom, varėm, praleidom ežio dugne, gavom mamą, bam, ir da. Atsikeliu į sekančią dieną po arenos, šviečia saulė. Tarsime, viskas gerai, pavyko koncas ir liūdna. Sužinau, kad brolis į avariją pateko. Prieš pat lipant į sceną, taip. Gulėjo komoj visą mėnesį, buvo ir koncertai, apdovanojimai, eini ten atsiimti ir buvau visiškam kosmose. Tai smėgi į apačią, labai sunku yra atsistoti ir atsistatyti. Ir dėl to tas trečias albumas ir bus kitoks, nes jis jau rašomas su visišku alkiu. Karli, tu neseniai pasipiršai savo merginai? Kristina nori trinukų. Deividai, tu irgi turėjai sulikti su žadėtine. Žmoną turėjau. Nebesam tiesiog kartu mes. Kodėl? Žmogus bus laimingesnis be manęs. Kai labai myli žmogų, tai va to ir linki kažkaip žmogų. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kaip jums rytas? Rytas? Lengviau tipo ar vakaro? Mes vakaro žmonės tokia šiaip ir kūryba ir visur, žinai, tai vakare kažkaip. Jo, nu, man tai rytas irgi patinka, ir vakaras patinka, bet rytas tai irgi gan darbinis. Nu, jis kitais darbinis. Žmogus, bet kada? Ryto žmogus. Nu, ta prasme, aš tai ne, nu, kai, jeigu atsikeliu jau po 10, tai biški taip jau jaučiuosi praradęs. O kada pusinį kartą tekstą 10 val. Ne, tai tekstą aš nerašau 10 val. Kūrybinį. Jo, kūrybinį. Bet šiaip atsikelti ryte man tai patinka. Nu, ir jeigu išeina anksti atsikelti, ten... Diena ilgesnė. Jo, tai rytas labai gražus rytas. Labai. Kada albumas? Sausio gale. Trečias jau? Sausio gale, norim pabaigt, norim, turiu omeny, norim jį atiduoti jau. Kelintas? Trečias. Maudėts, vyrai, gerai. Tai toks produktyvumas, kas 3 metus po albumo čia gaunasi. Jis bus 10 metų, kaip jūs kartu. Tai. Trečias albumas, a ne, plius... Ne, tai realiai pirmas albumas buvo po 4 metų. Tai. Nu, bet va, kažkas plius minus tokio ir gaunasi. Bet šitas toks jau labai rimtai žiūrim, tai toks jau... Jau tikrai. Bet jau dabar tai tikrai. Jau dabar tai tikrai. Kas dabar tikrai? Dabar jau tikrai bus geras. Tiesiog kitoks albumas. Kažkaip tai... Irgi tas vat, karantino laikotarpis davė. Okay. Tai čia buvo viskas pradėta karantino metu daryti? Jo. O ką reiškia kitoks? Nu, vat, kitoks. Nes aš būna girdžiu iš atlikėjo, ne? Paaiškinti man. Nes, tarkim, su mamantu darėm ten intervą, jis irgi, žinai, sako, čia darysiu kitaip, žinai, tipo, kas yra kitaip? Tai gal kitaip negu, pavyzdžiui, kaip tikisi, pavyzdžiui, klausimas. Iš mūsų, okay, jo, kaip tikėtųsi iš mūsų. Nes mes šiaip dabar tokį turim etapą, žinai, kur mes, nu, mes supratom, kad kažkurio metu mes labai ten pradėjom žiūrėti, kas eina, kas neina, kokie gabalai čia, ką geriau padaryti, ką negeriau. Ir mes kažkaip vat, būtent gal per tą karantiną, žinai, ir supratom, kad o ką mes šį tikt bandom, ką mes šitos skaičius nu, vaikomės. Ir vat, albumas ir bus apie tai, žinai, kad nu, mes darom taip, kaip jaučiam, taip, kaip norim, niekur neskubom, nieko neforsuojam. Ir jis bus va toks, o grynas, tyras, ščyras toks albumas, nu va, su istorija. Nes yra, man atrodo, ne, aš klausydavau jūsų dainų, po ieškau, ne, buvo toks jausmas, kad jūs vejatės dar kartą, da, bando dar kartą buvo. Tą sėkmę pasigauti, ne, aš jūsų. Jo. Yra tiesos. Je, come on, bet dalies yra tikrai. Ne, aš tai nesakau, kad čia, tipo, blogai ar gerai. Turiu minėti, kad tas režimas buvo toks įjungtas. Nes tai taip. Jeigu tu atrandi formulę, tai tu ją ir dirbi. Kam ta prasė kažką keisti? Realiai mes nebandėm pakartoti ieškau formulės, nes būtų, nu, reikėtų biškai kitokius gabalus daryti. Mes bandėm kaip tik padaryti kitaip, nu, ta prasme, kad būtų, kad nebūtų, va, čia, va, lygiai taip pat kaip ieškau. Bandėm į tą ir gavos tokie irgi, nu, kokie gavos gabalai. Nu, bet šiaip, tuo metu, ta prasme, po ieškau, bet ką išleisdavom, mum ėjo gerai mūsų skaičiais. Aš atsimenu, kad jūs, kai jūs turėjote tik ieškau, toks jausmas, kad jūs turėjote tik ieškau, ane, būdavo jūs kviečiai renginį ir jis atvaro 3 kartus ieškau dainuot. Aš atsimenu, buvo Eglės Valančiūninės, man tada gimtadienis, ane, ir jis buvo toks surprise'as. Taip. Vedžiau tą renginį, gimtadienį tą, linkėjimą jai su gimtadieniu, tai dar kartelį, tai jūs atvarėt, irgi buvot po koncertų, po arenos? Jo, mes ką tik buvom po vasaros terasos, ten būdavo mūsų vasaros didžiausios koncos. Ir jo, aš tavęs ieškau gal 3, ne, kiek kartų. 3 tai tikrai. Ne, mažai, ten visi šoko, ramiai buvo jau.
įsilingavę, labai smagu buvo. Nes yra tokių gabalų. Klausyk, šiaip vyrukai, aš taip atvirai pasakysiu, jūs man esat labai ikoniniai ir svarbus, ypatingai iš tos laidos formato, taip čia apibrėžimė apskritai, galima sakyti, dėl to, kad nuo jūsų, teoriškai, pirmo to intervo su jumis, prasidėjo nepatogus klausimai. Tai ačiū jums, klausyk, už tai. Iš esu ačiū, kad pakvietė, žinai, į patį pirmą. Nežinau, čia taip tiesiog sukrito, žinai, kad vat, mus pirmus, ar čia kažkaip specialiai. Žinai, čia buvo taip, kad mes darėm iš tikrųjų arenai, mes irgi tada darėm, atsimenu, su Jono arenos renginį, ir arenai norėjom labai kažkokio tai kitokios reklamos. Ir man tada buvo mažai gerų intervų su tais atlikėjus, kurie pas mus buvo, žinai. Taip natūraliai labai iškilo, kad, na, būna, bet spaudos pranešimo, žinai, stilistika. Ir jis tada atėjo, toks buvo labai nuoširdus, gilus, toksai apie jūs intervas, žinai. Ir jisai, manau, kaip padiktavo tą, kad reikėtų dar daugiau tokių padaryti. Jo, ir labai geras formatas užgimė. Mes susipažinom per bendrą draugą. Tai yra... Per bendrą draugą. Kaip trysamas. Skamba kaip traukinukas yra. Operatorius... Ištrinkit. Atsimenu, po to intervo šio atsiliepimų buvo pas jūs gerų blogų? Jo, buvo, kada FSG. Aš mačiau komentarus, sak, žiūrim mūsų intervą ir galvoju, žiūrit bent jau mūsų, o kada FSG, nes tuo metu ir jie labai popina, žinai. Tuo metu ir buvo sekantį laidą. Jo, sekantį laidą, tai va. Tai gerai, klausykit, viskas prasidėjo nuo to, kad jūs buvot grupė su vienu gabalu ir dabar jūs jau esat nominuoti šiais metais, nešat tą didžiulį sunkų naštos titulą, kaip per mamos apdovanojimus metų hip-hopo grupė, ar ne? Praėjo 3 metai nuo pirmo intervo iki šio, kaip jūs jaučiatės? Kas pasikeitė jūsų gyvenime, jūsų kūryboj, jūsų santykiuose bent jau tarpusavį? Tai aš manau, kad subrendom per tą laiką, tavarsime, kūrybiškai ir mūsų asmeniniai santykiai subrendo. Daugiau, nu tiesiog, ten buvo, kaip per pirmą intervą, tai tiesiog buvom tokie įmesti, žinai. Nu, ne į laidą, o tipo, tiesiog buvom švieži. Ieškau čia, vat, pradeda kviesti intervus, o dabar, nu vis tiek, matėm tų intervų, matėm viskas, kaip vyksta. Tai aš matau kitaip, manau, matom tą pasaulį. Jo, nu tikrai, iš tiesų, esam tiesiog labiau galbūt jau tame, žinai, labiau esam visame šitame reikale, biznėje šitam, suprant, jo, nu, realiai. Muzikiniam versle, ne? Muzikiniam, šou versle, suprantam, kaip viskas vyksta, apie ką viskas, daug savo kailių patyrėm visko. Žinom, ką geriau, ką sakyti, ko geriau nesakyti iš viso, prie ko nesiliesti iš vis, nu, ta prasme. O apie ką geriau nekalbėti ir nesakyti, pavyzdžiui, kas, kaip tu galvoji, kenkia pačiam atlikėjui? Nu, aš manau, kad politiniai dalykai yra labai, labai, jo. Nu, aišku, tu turi parodyti... Aš tai nemanau, kad ne, aš turiu meni, kad tu turi parodyti savo poziciją, bet tam tikri dalykai, nu, kenkia, jeigu tu nesi, nu, išprusęs, pavyzdžiui, įsigilinęs. Jeigu durmas esi, aš manau, jo, kenkia. Jo, jeigu neįsigilinęs iki galo, nes aš, pavyzdžiui, aš, nu, tikrai labai, labai daug nesigilinu į politiką, dėl to aš nebandau eiti ir vaidinti kažko, kad aš suprantu kažką, kas ką daro gerai, kas ką daro blogai. Turi bendrą nuomonę, viskas cool apie tai pašnekėt su va, draugais, pažįstamais, bet taip pasau. Bet tu, Karli, kažkaip kitaip galvoja apie tai, ne? Ne, tai aš suprantu, ką Deividas nori pasakyti ir pritariu, bet aš nemanau, kad, nu, ta prasme, atlikėjai turėtų, nu, ten, pavyzdžiui, būti neutralūs. Ne, tarkim, ne, aš nu, ne. Ar ten tiesiog... nešnekėti, jo. Taip. Tai tiesiog, kaip ir sakau, nu, ta prasme, jeigu, nu, aišku, tie žmonės, kurie šneka kokias nesąmonės, jie nejaučia tikriausiai, arba jiem atrodo, kad tai nėra nesąmonės. Bet, tarkim, bendrai taip imant, kad, nu, vis tiek turi jaust, ar ką tu šneki, ar yra, ta prasme, kažkiek bent kažko paremta, ar tai yra tiesiog prisiskaitai kažkur kažkokių propagandų, tarkim, kažkokių ten keistų žmonių, kur nežinia, iš kur jie, iš kokių ten mokslininkų kažką ima. Aiškia nuomonė, reikia. Su klausimais, kuriuose tu gerai įsigilinęs. Taip. Bent kažkiek. Bent, nu, prasme, bent o ne... common sense lygio, ta prasme. Bendro išprusimo. Taip, nu bendro išprusimo lygio. Tai vyrukai, klausykite, aš tai taip kitaip dabar dar pasakysiu, kaip čia taip save labai supaprastinat, kaip aš pasakysiu, jūs matau, žiūrėkit, man jūs esat dabar jau tokie A-listo lygio atlikėjai, nes jūs turit daugybę gabalų, kurie yra su didelėm peržiūrom, jūs esat įveikę Žalgirio areną, ruoštas dabar dar vienam dideliam koncertui, kuris vyks Vilniuje, ar ne? Taip.
esat jau beveik paleidęs, kai tik trečią albumą paruošę. Ane, mamos statulėlė. Man atrodo, čia nėra jūsų, kad jau zenitas, tipo, vyrukai. Čia jūs jau esat jau top levelį, ar ne? Nu, kaip dar stadionas yra. Atsirado, buvom jo stadione, tai jau dabar kažkaip atsirado naujų iššūkių. Planuojat stadioną? Kaip galvojat, už kiek metų galėtumėt jį surinkti? Tai realistiškai šnekiu. Sumokamais biletais, gerai? Tai, ne, tai, ne, tai tik sumokamais, kam rinkti nemokamais. Su nemokamais ir aš dabar surinkčiau jį. Nu taip, tikriausiai. Už 5 metų. 5 metai, ne, perspektyvoje. Jo, jo. Nice. Reikėtų dar keletą arenų turų ir tada... Spės pastatyti Vilniaus stadioną? Gal? Abejoju. Ai, o gal tu alisteriu, tai aš manau, kad, ta prasme, techniškai ir, nu, ta prasme, mūsų turinio prasme, tai tikrai esam alisteriai ir taip kaip išdirbę esam visus dalykus, o tenai žinomų, tai nesam alisteriai. Jo. Kodėl? Bet, ta prasme, ką mes darom, tai mes darom tikrai, nu, ta prasme... Alisteris, bet jūs savo, kaip čia pavadingiau, tai bangoj, nu tai nu, nėra, bangoj, kad jūs mainstream'e esat žinomiausias tai žmonės. Bet mainstream'e esam pagal savo tai, ką darom, tikrai alisteriai. O... Nes aš nemanau, kad Džordanos Butkutės ir jūsų, žinai, klausytojas persipina. Nu, ne. Neturėtų. Ne, tikrai ne. Bet jo, nu, aš tai pritariu, Karolį. Išgyvenat savo zenitą dabar, ne, kaip galvojat? Ne. Aš manau, mes dabar ne. Išgyvenam realiai asmeniškai savo duobę. Kodėl? Nes taip jaučiamės kažkaip. Tai kad, šiaip karantinas išdaužė. Jo, labai karantinas, labai tai mum karantinas mūsų pike realiai buvo. Jo. Mes gavom už ežero dugne su vydu dainą, metų dainą, hip-hopo gavom šitągi apdovanojimą. Ir tada jau turėjom, jau buvo nu, paskelbta mūsų arena. Gerai, ja, biletai, viskas nu, pagal ten koeficientus visus. Ir tada uždarė. Ir tada, ta prasme, nukėlė, nu, ne uždarė, mūsų uždarė visus, perkilnėjo. Bet perkilnėjo. Ir tas jaučiasi kaip atšaukimas, kad atrodo, nu, ta prasme, visi suprantam, kad čia dėl kokių dalykų, dėl COVID-o ir panašiai. Bet jaučiasi lyg, ta prasme, kad neparduodam bilietų. Nors viskas ėjo gerai. Mhm. Ir 2 metus nukėlinėjo tos 5 kartus gal, nežinau. 4 kartus. Nukėlė. Jo. Ir tada, tipo, jau realiai net sekančią vasarą, nu, ta prasme, mes gavom tą apdovanojimą, tas žiemos pavasario karantino periodas, vasarą ten derisi, nu, jau pavasarį su kažkiais festivaliais, sako, jūs neaktualūs, taip. Ta prasme, tokį gavo Richardas mūsų vadinimas. Ja, nu, bet... Jūs, nu, ta prasme, būkit aktualūs ir pakviesim. Ja. Nu, ta prasme, aš jau buvo suderinta. Ir viskas ok su tuo. Kaip atrodo, viskas lengvai gali išmesti iš rankų, ne? Ta prasme, nėra taip, kad vat, padarėm gabalą ir atrodo viskas. Dabar, nu, ta prasme, reikia tik tai išbūt čia ir viskas. Bet klausyk, yra tas jausmas, pavyzdžiui, kai vat, tu gauni apdovanojimą gerą, žinai, statulėlę, tarkim, esi susiorganizavęs areną, atrodo, nes aš pagal save prisimenu, žinai, atrodo, kad viskas, vat taip dabar bus visada, tu esi špagavęs tą bangą, žinai, ir an jos varai. Bet jo, aš susidūriau su tuo, kad čia tiesiog iliuzija tokia yra, žinai, kad iš tikrųjų nei ant tos bangos esi, žinai, nei atrodo ten kažką čia labai reikia įsivaizdinti, nes kad paskui, kai smėgi į apačią, labai sunku yra atsistoti ir atsistatyti. Tai faina yra gal net nepagaut bangą, žinai, kaip aš kažkaip išsilaikyti. Kaip? Bent jau išsilaikyti čia yra labai labai sunku, nes ten pradžioje išpopint Lietuvoj, nu, sakyčiau, nėra sunku labai. Ten vieną gerą gabalą paleisk ir išpopinai tu, bet palaikyt tą savo level ir dar įkelt po to, nu čia vat yra sunku, aš pamatau. Tai vat, kaip jūs išgyvenant, klausyk, vat tas vat neigiamas, žinai, mintis, pavyzdžiui, kai mažėja užsakymų į koncus, taip, supranti, kad laisvų savaitgalių vis daugiau ir daugiau, taip, žinai, kad gal hebrai, ne taip dažnai jau čia kažkur tai skambina arba kviečia, nebe taip čia faina, nes tikrai draugai niekada, žinai, nepaliks, nes jie iš tavęs nenori tavęs taip, kaip taip, muzikanto, taip. Bet yra kažkas tai nori tavęs kaip muzikanto, nes va, aš čia pažįstu štumtų kambarį, to jau pas mane atvarys. Ir kai tas viskas, taip pavadinkim taip, tyla, kokie jausmai viduj būna? Tai realiai pas mus tokių draugų nėra, kurie gali paskambinti ir mus pasikviesti, tipo, aš pažįstu 8 kambarį ir toj pažiūrėk, kad tvaris čia, tipo. Taip nėra tokių draugų. Ratas uždaras. Tarsime, mūsų ratas tikrai yra gan uždaras, nu, tų artimiausių draugų, kurie gali pasikviesti pas savo tūsą. Ir gan uždaras ir tvirtas. Jų yra labai nedaug.
Ir, nu, tokių, iš tikro net nelabai buvo gal ten kažkių žmonių, kurie ten va taip galėjo pabandyti ir gal bandė ten kažkur pakvies, bet realiai mes netokie, nu, ta prasme, mes savo hebrojame. Ne pagal iškvietimą. Ne pagal iškvietimą, mes, kada mes norim, tada atvažiuosim. Bet iš tiesų, tai tokius dalykus kaip nuopolius, vat, atsakant į tavo klausimą, tai yra šiaip sunku išgyventi, bet mes visą laiką buvom ir būsim tam, nu, alkio mindset'e, žinai, taip, mes visą laiką esam alkani ir mes kažkaip suvokiam, kad, nu, kad reikia dirbti dėl visko, kad reikia visą laiką stengtis ir haslint. Nu, mes niekada nenustojam haslint. Aišku, tai pavargstama. Tarsi nuo to labai pavargstama ir atrodo, kad mes haslinom, varėm, ten gavom mamą, praleidom ežerio dugne, gavom mamą, bam, ir da, toks vėl, kur atrodo varai, ir atrodo jau va, matai prieš savo paveikslą, va tai va bus dabar, viskas labai fainai, ten koncai garantuoti ir taip toliau, viskas, jo, viskas, ramybė, ir tau tokį, tokį smūgį, žinai. Realiai per tą laikotarpį tarp ieškų ir karantino maždaug ir buvo toksai biškiai atsipalaidavimas. Nu, tas alkis mažesnis gal buvo. Ir dabar tas karantinas tai mums gražino tikrai alkį ir dėl to tas trečias albumas ir bus kitoks, nes jis jau rašomas su visišku alkiu. Jo, mes ten, mums pavyko padaryti koncertą arenoj, bet nu, nesijaučiam, kad vis tiek dar yra daug ko siekt. Kiek žmonių atėjo areną? Virš 5000. Ja. Čia labai daug. 5 per 5,5, man atrodo. Simona klausė jūsų, Simonytė tiksliau klausė jūsų, kokios buvo jūsų emocijos po Žalgirio arenos, žinai? Nes esu kalbėjęs kažkada, tai pavyzdžiui, su Mantu Jankavičium, labai buvo įdomi jo frazė, sako, kad tai tu ruošiesi, žinai, renginiui dideliam, tu reikalingas ten arenai, tu pats planuoji, darai reikalus, ir kitą dieną tu kai atsikeli ir supranti, kad viskas jau praėjo, galvoju, kas dabar? Tai va, tai čia yra universalus dalykas, faktas, nes atsikeliu sekančią dieną po arenos, šviečia saulė, tarsime, viskas gerai, pavyko koncas ir liūdna. Ir vat mes dabar rašėm vasarą dainą, su mum padėjo Asi, Evgenijos Redko vyras, su juo kartu rašėm dainą. Ir mes kalbėjom apie tai, nu, kaip jaučiamės vat, po tokių didelių kažkokių įvykių. Kažkas atsitinka, tu gauni apdovanojimą, tu gauni, vat, padarai didelį koncą. Ir apie tą tuštumą, kuri, nu, vat, ateina sekmadienis, jau šeštadienį buvo koncas ir atrodo, va, vakar, va, buvo toks reikalingas. Buvo tokia ant tiek didelė energija ir tu dabar šiandien atrodo nieko, ką toliau veikti, ką daugiau, nu, ta prasme, nes ir yra tas mobiliaką, nei vienos žinutės, taip, tas ant tiek daug iškrauna tas pats vakaras, kad tu net nepastebi realiai, jo. Tas arenos koncas mum nukrito užuolaidą. Baigta. Ir tipo net nebuvo tokio, kad tu tiesiog pabūni, kaip pavyzdžiui, spėtum pasimėgauti. Kaip sako, ne? Kad parašiutu, kai krenti pirmą kartą, nu tu tiesiog nukrenti. Nu, nespėji kažkaip pasimėgauti. Tai vat aš manau ir ta prasme jaučiam lygiai tą patį. Ne, čia universalu yra. Kad atrodo bam viskas. Nebetu, ne. Okei, okay, ir kas tada? Ką jūs darot? Kaip jūs bandot pakelti savo nuotaiką? Studiją varom, atsidarom projektą kažkokį ir pradedam rašyti kažką. Jo, tai kadangi turėjom tą albumą trečioje planuose, tai mūsų tas alkis ir sukoncentruotas ties to trečio albumu. Ir jis ir tuo ir skiriasi, kad pirmą albumą mes rašėm alkani. Antrą albumą rašėm sotus. O, jėga, čia taip, reikia jo, viskas gerai. Ir dabar trečią albumą mes vėl rašom su alkiu. Ir tuo kūrybiniu alkiu, ir su, nu, su visais alkiais įmanomais. Nu, labai gerai. Klausykit, dabar jūs ruošitės dar vienam dideliam koncertui, ne, mes apie tai truputį kalbėjom su kada jis palaukot, supašau, gruodžio 7? Gruodžio 9 dieną Vilniuje, Litexpo. Parodų rūmuose, parodų centre, ar kaip čia? Taip. Kuo ypatingas bus koncertas? Nu, čia bus toks kaip naujas etapas mūsų. Iš esmės padarėm tokią, nu, programą, dabar taip, kaip tik tiesie dirbam. Tai, kas buvo Žalgirio arenui, mes viską susižiūrėjom ir supratom, kad reikia tai atvežti ir į Vilnių, tiesiog padaryti upgrade'ą dar. Ir visą tai surišti pačiam gale, vat pačiam gale bus kulminacija tokia tam tikra, kurios, nu, nenorėtume išduoti, bet faktiškai bus kulminacija, kuri atidarys mūsų naują etapą. Tai vat čia tokia kaip ir klaustuką paliekam, bet matau, aštuntas kamuolys kelnes nusiema ten džinsės. Bet šiaip kas bus... Okay. Ką padovanosi? Bet yra toks dalykas, kad mes, nu, mes kuom,
kuo labai labai džiaugiamės, tai yra mūsų bendas. Okay. Nu, dar prasme, pavyko surinkti gerą komandą? Nu yra, wow, ar teka kad nors Rolandai, va taip atvirai, mūsų koncerte būtų su pilnu bendu. Ne, aš buvau, man tada, mokytojų kiemelį užsukęs, nebuvo irgi, ten buvo dalis kažkokia, ten biškito. Labai... O ką reiškia pilnas bendas? Pilnas bendas. Pilnas, kur visi atėjo. Nu vis, Amerika, visiškai Amerika. Ne, tiesiog dvi gitaros. 13 būgnų, 9 gitaristai. Bet iš tiesų mūsų bendas, ta prasme, kaip jis skamba, tai yra vien tik to yra verta nuvaryti paklausyti, nes ten nu, yra visiškai profesionalai. Ir aranžuotės yra, nu kosminės aranžuotės. Jūs mūsų gabalų taip negirdėjo, nu, kas nebuvo konce, taip negirdėjo tiesiog. Ir šiaip apie konce, nu, tai, tipo, tai bus realiai, nu, paskutinis mūsų toks koncas prieš albumą. Ir po albumo tas skambesys bus jau, nu, mes nebebūsim tie patys. Kitoks bus. Jau kitokie būsim. Gal tie patys nebūsim. Gal tie patys nebūsim, mes nenorim kopijuoti. Ne, bet tavarsime, tai bus... Svarbu, kad negyvas eteris. Mums bus naujas etapas. Nu, mūsų kūryboje mes taip jaučiam ir taip jaučiamės. O tai ką, persivadinus grupę? Ne, nebus taip, kad drastiškai ten mes kažką visiškai pakeisim. Bet tai bus tiesiog, kadangi jau kitais metais jau bus 10 metais mūsų, kaip 10 metų kartu mes kūrėm, gal mūsų žmonės žino ir žymiai trumpiau, bet mes kūrėm tai 10 metų. Ir tai bus tiesiog vat, 10 metų uždarimas, tai vat, tas koncas ir bus toksai, nes mes per jį atidarysim truputį duris į mūsų 3 albumą. Okay. Ir žmonės, kurie neteis taip. Į tą koncą, dar turės kelis mėnesius laukti, kad sužinot. Išgirstų kaip ten kas. Taip. Ja. O kaip paaštrinti savo tokius jaudinančius žaidimus? Tai yra elementaru. Reikia tiesiog naudoti skaistybės diržą vyrams. Su kaiščiu susilaikyk. Viskas tokie ir panašus yra fantazijos.lt internetiniai parduotuvė. Klausia Abigailė jūsų. Kiek ilgiausiai ir kiek trumpiausiai yra trukę parašyti vieną dainą? Trumpiausiai tai tekė, va čia vasarą mes ir rašėm dainą niekada, kur kalbėjau, kad su Asi rašėm. Mes turėjom tą dieną koncertą, turėjom kažkur išvažiuoti į Panevėžį, man atrodo. Ir mums skambina, Asi sako, jūs gal studijai, aš turiu idėją. Mes jau buvom parašę vieną versiją dainos, jau realiai pilna daina buvo. Ir sako, man per naktį gimė idėja ir susitinkam ir parašom. Ir padarom tą dainą visiškai. Ir tikrai buvo jausmas, kad turim būtinai šiandien susitikti, nes kitaip nebus nieko. Yra, ne, šitas? Jo. Jeigu tu jauti, tai reikia dabar imti ir naudotis. Mes susitikom studijoje ir, nežinau, ten per porą valandų išvažiavom į koncertą su pilnu gabalu. Ir realiai didžioji dalis ten vokalų ir nusėdo finaliniai versijai. Tai. Tai kiek per porą valandų teoriškai? Tai porą valandų, tai realiai čia su viskuo. Tekstą gali parašyti per nu, pusvalandį, jeigu... Nu, jeigu eina. Tiesiog, jeigu eina, tai jeigu tu atsipaimė ir... Vyka klausė, kokie jausmai užplūsta, kai išgirstate žmonės dainuojant visas jūsų dainas, žodis į žodį, per koncertą? Pavyzdžiui, kartais mes esam šiaip, nu, mes visą laiką esam su INR vidinėmis ausinėmis, ne? Kur mums diktuoja žodžius. Jo, tai visų pirma... Ir kur jo, tai visų pirma, žinai, kad... Stovėk dabar, kojytė prie kojytės, kvepuok. Nu ir dabar vaidink, kad dainuoja. Apsisukam. Gerai. Tai va. Gerai. Tai žodžiu, mes, kada gerai dainuoja, mes suprantam, kai mes per visą šitą vidų girdim tiesiog ošimą. Nu, dabar užsimėjau, tada reiškia, mes jau čia tokia, nu, aš bent jau asmeniškai, aš negaliu už mūsų būti šnekėti, nes mes nesustarė šitą dalyką. Bet, kad vat, jeigu jau aš per nėrus girdžiu, kai žmonės dainuoja, tai reiškia, va... Perrėkė tavo, ne? Viskas, reiškia, jo, tada jau. Geras jausmas, nu, nes iš tikro, kai pagalvoji, taip atrodo, o, čia noriu, kad dainuotų kiekvieną dainą. Ir vėliau taip. Kartais taip atsisėdi ir pagalvoja, brama, tai kažkas, ta prasme... Jo, tūkstančiai žmonių. Daug žmonių dainuoja tavo dainą. Ir tu dar, ai, čia per mažai kažką norėčiau, gal kad dar visi dainuotų, visi. Pagalvoja, kad, nu, žiauriai geras jausmas. Aišku. Jeigu, ta prasme, pasakytų kas nors mum 2013 metais, kad tai bus, tai, ta prasme, nepatikėtume. Bet kaip jūs apskritai sutarėt su vat, savo fanais, kas dainuoja jūsų dainas, kas eina jūsų koncus? Aš manau, kad mūsų fanai šiaip yra labai nu, šviesų žmonės. Nežinau, nėra, nu, kaip pat, nuo scenos užtenka pasižiūrėti, nu, matosi, kad šviesų veidai, šviesų žmonės ir tai, nu, jie po to ateina prie mūsų po koncertų ir
Nu, mes visą laiką kažkaip stengiamės pašnekėti, pabendrauti, žmonės mums daug papasakoja, kiek jam padeda, pavyzdžiui, mūsų muzika. Tai yra labai smagu. Žinai. Tai mes tokį ryšį kaip ir laikom. Nu, bandom laikyti. Nes yra skundų, žinok. Gerbės sako, jo. Kodėl jūs per savo koncertus atsisakote fotografuoti su gerbėjais? Kupiškyje, F2 šventėje norėjau su jumis nusifotografuoti, bet atstumėt mane. Atstumėm. Nieko nesam atstumę. Ne, šiaip iš tikro visada fotografuojamės. Su žmonėm. Aš tai manau, Gerda taip negalvoja. Tiesiog Gerda. Bet, nu, keista labai, iš tikro reikia prisiminti Kupiškį. Aš matau, Gerda taip užveido, paėmė, strau, Gerda. Nu, jau toks jau būtų jau labai... Taip darėt. Bū. Ne, niekam, mes tikrai nesam atstumę, ten žmonių mes galim pasakyti kartais, kad mes ten, tarkim, labai labai skubam ir negalim, tiesiog, nes pas mus buvo keletą tokių dienų, kai tiesiog du koncai yra per vieną dieną ir mums reikia per valandą nuvažiuoti 2 valandų kilo atstumą, žinai. Nežinau. Tai va, tai... Fotkinamės su visais, kada galim, ir kartais, nu, net ir laukia visa komanda, kol mes su visais nusifotkinsim ir prašo, gal jau važiuojam, bet yra žmonių ir nu, negalim išėjti. Bet kartais reikia išvažiuoti. Taip, kartais būna reikia išvažiuoti. Ir, bet niekada nesam pasakę žmogui, kad ne, nesifotkinsim. Tai čia kažkas, nu, ne mes pasakėm, ne. Supratau. Jūs buvot gal išgėrę tada, aš nekur būna... Mes gal buvome nešami. Mūsų tiesiog štai to išnaikė, dėkui. Jurga klausė jūsų, išvardinkit top 3 nemaloniausius arba gingiausius nutikimus per savo koncertą. Klausyk, kiekvienas atlikėjas yra patyręs įvairiausių nesąmonių, fiasko, pamiršta žodžius, pamiršta išėti sceną, ne ta kažką pasiema, apsirengia mikrofonas, ne tas, sumaišo datas kažkas. Tai yra jums buvo tokio kažkokio nesąmonių baisių? Tai čia tos techninės dalys visada. Atsitinka, aš buvo kažkiek, kažkuris laikas koncertų, kur ten Deividas visą pirmą versą sudainuoja ir mano eilė ateina ir aš savo neprisimenu ir pradedu Deivido dainuoti. Deivido žodžius. Tai mes tą gabalą išėmėm iš repertuaro. Tiesiog, nebeliko jo. Pradėjau Deivido. Gal galėtum išmokti mano dainos žodžius, savo dainos žodžius? O šiaip tai nemalonių tokių, nu, kas, šiaip tai malonus visi tam. Šiaip vis užlipo, kas nors užbėga. Faina pasižiūrėti, kai užbėga ir apsauga atbėga. Ir nu, kartais tipliuoja mergaitės užlipo, nu, ten tarkim, mergina kažką užlipo, ten, na, aišku, būna nepastebė, žinai, ir atbėga, bet taip grubiai pasijama ir galvoju, nu, kam, tiesiog paprašyk, šeikite pro, jo, švelniai, jėzau, nereikia ten. Bet šiaip dėl nemalonių, tai aš gal turiu daugiau tokių nemalonių, esu nuo scenos panevežį nukritęs į duobę. Ėjau atgal, ten kažką dainavau ir scenai buvo 2 duobės, nežinau kodėl, šitą ilgai atsimu, nes šiaip seniai buvo ir tiesiog aš varau, jaučiu, kad bup, toks tiesiog aš va. O susižydėjai? Ne, nesusižydėjau, gal biškut ten nusibrozinau kažką, bet aš mačiau Karolis, tiesiog iš kitos scenos pusės atbėga, jau žiūriu ranką tiesią. Ja, irgi neriu, o jau, tai senio, širma. O kas vyrukai turėtų būti, kad būtumėt baisiai nusivylę arba nepatenkinti koncertų? Yra gal tai buvo? Daug kad... faktorių. Kas tai, kas turi sukris, žinai? Kas yra šūdiniausias? Iš žiūrovų pusės? Apskritai, žinai. Šiaip nuteikia visą laiką gerai, kai daug žmonių ateina. Visą laiką. Nu, čia atlikėjai yra, aš manau. Ir kai dalyvauja. Bet kam, humoro klubas, ten, pavyzdžiui, pasirodo kažkur, nu, fainai jam, kai daug žmonių ateina. Fain. Visada, manau, visą laiką malonu, tai visiems čia taip. Tai va, tas nuteikia tą pirmąjį padaro tokį, žinai. Impulsą. Jo, impulsą, kad tu, o, laukia žmonės, o aš, žinai, ten labai fainas, smagu ir su kita energija išeini. Bet šiaip tai, nu, techniniai dalykai, jie yra suprantami. Būtų lieva, jeigu išsivaikščytų. Nu, tikrai, būtų čia, jeigu būna ir, tarkim, jau tu matai, kad su koncerto viduriu labai mažai. Tai va čia būtų tikrai prastai nulipt nuo scenos. Aš manau, pas visus yra buvę konce, kur ateina koks nors dedukas arba bobutė. Arba ten šutėta išėjus ir jinai ateina ir prie scenos priekį atsistojo ir rodo. Nėra buvo jam tokio? Blem, bet tokių gal nėra buvo, bet man yra buvę... Papasako, kaip su... Kai matai Bahūras, kai išėjo. A, jo, buvo... Jokingas situacija. Buvo koncas, merginas, jo, buvo koncas, kur... Nu, kažkaip, šiaip pas mus labai daug merginų yra prie teižo dažniausiai. Aktyvesnis jos, man tada, šiaip. Nu, kažkaip jo, gal labiau patinka mūsų muzika merginom, nežinau, bet arba labiau į koncus gal tiena merginos. Bet daug merginų buvo prieki, kad ten kairiai pusėje tiesiog stovėjo bičiūnas su panelė, jie apsikabinė kažką ir tie pana ten, nu, ten žiūri labai ten fainai, ten rankas kiša viską, jis taip jau po to žiūri, jau nebelaiko jos. Jau jis taip žiūri.
kažką ten pasakė, jinai ten kažką atsisuko, po to ramu, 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 ir žiūri vieną momentą tiesiog. Visas apsisuko ir išėjo tiesiog. Ta pana ten paskojo. Nu, žodžiu, ten daug pavydo buvo. Tamponse buvo, po to netgi kai fotkinomės irgi buvo pavydo. Nu, žodžiu. Bet vat tokie dalykai. Mes taigi nekoncertuojam, kad ten pavokti jūsų merginas, ta prasme, nu... Mes net Maikį nenusijėdėm. Niekada. Nu, kas būtų, jeigu Maikį nusimtų išsienį? Tai va, tai nepamindėkit vyrai, tikrai. Bet to vyrukai džiaugitės, jie jum apšildo jūsų damas. Taip. Jums nereik dainuoti dėl to, kad jie tai daro. Paskui nu, jūs damuškit namuose. Tai, mesgi grįšim pas savo namo. Nu, viskas. Ok. Justas jūsų klausė. Sveiki, per savo visą karjerą, ar lankėte kada nors vokalo pamokas, ar natūraliai per praktiką išmokote dainuoti, repuoti? Repuoti išmokom patys, o dainuot mokėjom, nu, ta prasme, turėjom. Įgimtas mokėjimas? Mokėjom jau prieš gimstant. Nu, šiaipgi, tiesą sakant, pamiršom, mes tris pamokas pas Kristiną ėmėm. Turėjom ir daugiau pamokų, bet turėjom truputį vokalo pamokų, kas tikrai padėjo biškį. Reperiui reikia mokėti dainuoti? Reikia. Nu, tu labiau, tu lankstesnis esi. Šta, tu gali, nu, ten, jo, tu gali visą laiką varyti pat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 
tu nori. Įdomiau tiesiog. Aš manau įdomiau. Mes norim mokėti kažkiek tai. Mes nesam Arsenalą platesnį turėtą, ne? Jo, tiesiog galėtų kažką. Mes aišku negalėtume bet ko dainuoti, bet savo kūrybai mes pritaikom tai intonavimą kažkokį. Vyrukai, tai ar įmanoma gyventi ir pragyventi iš muzikos Lietuvoje? Jūs gyvenat tik tai iš savo kūrybos? Jo. Taip. Bet dabar irgi varijuoja iš tiesų šitas dalykas. Kurį mėnesį čia klausi? Nežiūrint, kurį mėnesį klausi. Yra tekę dirbti papildomus darbus pastaruosius kelis metus? Blemba, nu, prisidurt tikrai teko būtent karantino laikotarpiu ir va, ir studijų užsakymų turėjom, ta prasme, va, jo, yra tekę, bet irgi susiję kažkas su studija, su muzika. Taip, taip, pasieškom kažkų, nu, va, užsakymė. Nu, tarkim, pavyzdžiui, kažkam kitam padaryt gabalą. Okay. Nu, tai čia jau... Kiek kainuoja, pavyzdžiui, kad jūs padarytumėt dainą? Pažįstu tokį vieną muzikantą, jam reikėtų gal. Dainingą. Reperį. Tai čia mes šiaip susitarimo reikalas. Reiktų jo susitart, pasižiūrėt. Nu, bet tūkstančio tai tikrai. Kaip mes kartu, tarsi, randam, vaibinam jo. Ar jis turi ką nors, tarkim... Jau padaręs? Padaręs turi. Kažką ir reikia turi. Tai iškart kaina didėja. Ne, jeigu turi padaręs kažką, ne, jeigu nenuduri. Tarsi, tai čia tiesiog priklauso. Banderolė yra toks. Kiek kainuotų banderolė padaryti gabalą? Banderolė yra populiarus atlikėjas. Aš nemanau, kad jam reikia iš visų kad mažai kainuoja. Ai, jis nenori rinkoje konkurento? Ne, aš tiesiog manau, kad jisai puikiai ir pats susitvarko ir peržiūros apie ne, tai. Ne, nu, bet jeigu. Nu gerai, jeigu, ta prasme, gali būti ir 300 eurų. Gali būti ir 300 eurų, gali būti ir 2000 eurų. Va taip va. Viskas priklauso nuo darbo valandų, teoriškai, taip? Nu, projektu. Nu, didžio. Nu, maždaug nuo kaip pats tas atlikėjas, kokio nori požiūrį. Okay. Tai, nu. Ir kaip jūs dalinatės pinigus? Per pusę? Per pusę. Viskas per pusę. Dėl to ir nesat susipykį jau, žinome. Taip, turim tokią vat dalyką, kad pas mus viskas yra. Mes savo pinigus tai dalinam į keturias dalis. Realiai. Vieną dalį atidedam visada. Po kiekvieno gauto cento okay, atidedam tipo, dalį. Ką, studijai, technikai? Tiesiog... Taupot? Taupom... Karantinas parodė, kad taupyt reikia. Jo, taupom šitamgi, nu ten, klipom, dainom. Išleis dainą kainuoja, nėra taip, kad tu parašai dainą ir... Okay. Tu investuoji 10 tūkstančių į klipą, vis tada Richardui, man taip. Ir Davidui. Nice. Richardas yra jūsų vadybininkas. Mūsų vadybininkas, bet vat, čia yra kaip pas mus realiai, nėra kaip vadybininkas, nu, nes šiaip pastaruoju metu daug kas pradėjo stumti Lietuvojant muzikantų vadybininkų. Ir tikriausiai jie gal turi kažkokių blogų patirčių, bet realiai mūsų vadybininkas Richardas tik yra kaip grupės narys, nes mes kartu sukūrėm kartu su juo tą kaip grupę. Kaip prodiuseris. Jis neturėjo jokios patirties irgi atlikėjų prodiusavime, vadybinime. Jis kartu kaip mes visko mokinosi, taip ir mes. Čia yra mūsų bendras verslas. Tai teoriškai per jį galima koncertą užsakyti. Ne? Jis niekaip neapgautų mūsų, nes jis apgautų ir save. Nu, kažkaip, nu, ta prasme, viską mes matom, nu, visus skaičius ir ką reikia. Tai dėl to pas mus tas ryšys, nėra jis kaip vadybininkas, nu, ta prasme, jis toksai... Nėra taip, kad mūsų atėjo ir paėmė vadybininkas. Jo, mes nėra taip, kad išgirdo, ieškau ir sako, dabar ateikia čia, aš dabar va, turiu čia ryšių, nes jis neturėjo jokių ryšių ir jis visiems rašinėjo, visiems per savo... Įdirbį. Jo, savo įdirbį pats pasidarė.
Tai jūs dirbo ties muziką, jo, jis, jo, o jis dirbo ties, muzikos platinimu. Jo, visi patobulėjo. Tai va, dėl to mes net nevadinam savo vadybininko vadybininkui. Tai va, jis yra mums... Vadybininkas. Grupės narys. Grupės narys, tai. Kuris nelipa ant sienos, nes per brangį kainuoja. Jo. Ok, kiek kainuojo jūsų koncas? Privačiam vakarėlėje, pavyzdžiui. Privačiam? Gimtadienis, tarkim. Nu, aš lyg ir kiek žinau, tai mes galim sakyti. Kodėl ne, tai prašau, kreipkite visi. Kažkas arti 10 000. Tai, man atrodo, nuo, jeigu su pilnu bendu. Nuo, su bendu, jo, su bendu, jeigu norite, ta prasme, programos, nu, štatų. Štatai. Tiek bus. Bet, pavyzdžiui, yra galima variacijų. Atvažiuoti ir už... 300. Ir 200. Ir už 4 000. Jo, tai kaip, lankstus jo, mes esam lankstus, mes šiaip, tokį paketą turim. Iš tikrųjų visada paketas. Įvertinam situaciją. Jo, bet geriausia ar yra... turim ką veikti tą dieną? Sveiki, čia kaip, jūs kaip statybiorai esat, aš manau, ne? Kur taip, laba diena, man čia reikia plytelėm hatą suklijuoti. Gerai, kuriuos jūsų adresas atvažiuoja, pažiūri hatą ir pagal tai datą nusprendžia, kiek pinigų reikia. Jo, kiek čia reikės. Jo. Pažiūrim, kokias vestuvės. O, gera hata, jo, kas veda, Rolka veda, Petruškevičius šitą. Kas ten, mas suknelė. Jo. Nu, žinokit, o, mes kaip jum 10 000. 10 000. Papigėsiu. Su nuolaida. Gerai. Lokis klausė jūsų. Deividas kažkada buvo barmenas. Barmenai pasižymė labai gerą klausą. Kokį nejaukiausią klientų pokalbį esi nugirdęs? Čia būtent darbo metu, kai dirbdavau barmenu? Jo. Tikriausiai. Pokalbių nežinau, ar esu, šiaip aš nelabai klausydavau tų pokalbių, iš esu man nelabai įdomu. Visi, ko pasakyt, barmenai lengviau gauna sekso ar ne? Už paprastą lankytoją. Aišku, aišku. Aišku. Taigi, nežinau kodėl, bet čia tas apšvietimas ir viskas ten bare, žinai, būna ir tu ten toks su marškiniais visas ten, ten mėtai tos butelius. Nu, šlapis, nu, nu jėzu, taigi, čia kola. Nu, tikriausiai, nu tikriausiai čia, taip. Lūs. Ja, kola, lūs, visas limpa pirštai paduodė. Seksia. Bet žodžiu, jo, aš manau, manau teisingai. Bet, pavyzdžiui, esu tiesiog, nu, nesu nugirdęs, bet tiesiog esu... Nugirdęs pokalbio nesu, bet esu... Nugirdęs moterį. Bet esu nugirdęs vyrą. Nugirdęs esu vyrą. Ir pas mus būdavo tokie šotai. Nežinau, jis buvo be moters. Be žodžiu, pas mus buvo tokie šotai, vadinasi švilpukas, kur įsipilė burną, ten yra absentas ir bliukurakava, tu jį skalauji 10 skalauji kažkiek laiko, kol aš sakau, jo, ir da... Nuri ir turi traukti orą į save. Nu ir čia buvo tokia daužykla, nes labai labai greit alkoholis ten, žodžiu, į smegenis sueina. Ir atėjo vyrukas, sako, jau šiltas, atėjo, sako, man duokit kažką stipriausiai, sako, galiu pasiūlyti švilpuką. Bam, pastatė, pastačiau, jis taip, padarė viską, šūdas, dar vieną. Sakau, ne, ne, palaukit, sakau, kas 10 sekundžių, 15, suprasit, kas dar vieną, sako. Bam, pasčiau dar vieną, bam, bam, taip 4 jis išgerė ir 4 traukdamas, sako, numirta. Nu, ir greitai iškvietam, jo. Ir greitai iškvietė. Taip, nu dabar mes jo, bombiniai. Ten, ten du, aš buvau du max išgėręs. Jo, jo, žiūriu. Viso gero. Jo, migdo ant stalo iš karto. Nice. Baisu ten. Atvarys iš švilpuko pas tave kažkada. Nu, aš jau nebedirbu senai bare. Bet, nu, tai studija. Bet kadangi nu, esam bare. Iš švilpuką. Ja. Čia va, užkursim toj vakarėlį. Blemba, jeigu nori, davai. Jurgis klausė, davai, padarysi po to. Jurgis klausė, iš ko gyventumėte, jeigu iširtų jūsų grupė? Ar turite po planą B? Aš muzikos mokytojais taptumės? Oi, ne. Neturim tam skilsų muzikos mokytojais būti. O kuom? Nu, aš bandžiu asmeniškai. Tai aš bandyčiau studijai dirbti prie kitų muzorų. Ja, aišku, kitiem jie... daryti muziką, įrašinėti, miksuoti. Mm-hmm. Čia toks mano side hustle. Aš tai irgi, jeigu tik tai būtų nu, pasirinkimas, tai aišku. Bet čia aš gavau, kad jeigu iš vis ne muzika. Jeigu ne muzika, kas tada? Pabandom, jo. Jeigu iš vis ne muzika, kas tada? Statybų kas... verslą, pavyzdžiui. Ne, jeigu ne muzika. Gerai, Deividai, tu pirmas. Nu, bar... nu, ne. Nu aš tai įsivaizduoju tokį planą, jeigu man dabar nukerta ir viskas nebuvo muzika, tai aš dabar bandyčiau barmenautai kažkur, atsidirinėti pinigus ir bandyti kažkokį e-shopą pasidaryti. Nu, va tokį... Kremukus pardavinėti. Ne, nu, bet būtent, kaip, žinai, kaip sako, dirbk tą darbą, bet... Bet nedirbk. Bet kaup pabėgimo planui visą laiką. Ja. Tavusime, turėk tiesiog va, tą kaup, kad galėtum pabėgti iš ten. Žinai, nu, tai va, taip daryčiau, manau, kaupčiau, kad daryčiau tokį pabėgimo planą savo, bandyčiau kažkaip ant savęs dirbti. Bet grupės, kaip suprantu, ardyti neplanuojant. Ne, kas turėtų nutikti, kad, pavyzdžiui, iširtų jūsų grupę? Įsimylėti tą pačią moterį, jeigu jums išardytų jūsų grupę, kaip galvoju?
Aš manau, kad... Tai aš manau, kad jeigu mes abu įsimylėtume vieną moterį, jo, bet, priklauso nuo to, kaip jis atsitiktų. Jeigu išeitų tai padaryt, tai ta prasme gal ir išardytų, nu, nes nu, bet šiaip ne. Keista būtų. Ne. Bet šiaip tai ne. Aš nemanau, kad išeitų visų pirma taip. Nu, ne, taip neišeitų visų pirma. O kad išardyt, tai... Nu, nežinau, nu, dabar niekas neteina į galvą. Mes, jo, šiaip mes per daug draugai esam, per daug. Jo, jau esam jūs, jūs esat ir geriausi draugai, ne, šiaip ar taip, ne? Jo, taip. Visada kartu? Nu, ne. Nu, turiu minkai, nebūni su ten savo antra puse, ar ten merginom kažkokiam, tai dažniausiai būnat kartu. Nėra taip, kad ten turit kažkokį dar, nežinau, veiklą, kur ten geriausias draugas kažkoks tai. Nu, tai mes kažkaip turim tą tokią bazę, bet aš... Bazė vis... geriausių draugų. Jo, nu, tipo, bet ir visą laiką kažkaip kartu visi būna. Bet šiaip, nu, visą laiką turim pertraukų nuo vienas kito, nes jų reikia, nori, nenori. Esat kad nors stipriai susipykę tarpusėje? Ne. Nu, aš tai nesakyčiau, kad... Ne, nu, stipriai nėra, nu, ne, nebuvo susimušę. Pas... Susimušę, ne, ne, ne. Apsispjaudę, apsižodžiavę. Tulo. Net ir apsižodžiavę, nu, nesam taip... Bet... taip... Aš ir niekad iš pikto kažkuom jo nevadinau, tarkim, kad tu esi, blem, bet toks ir toks. Nes... Bet už jau už nugaras draugam, pavyzdžiui. Ten Karlis užpiešė mane, lokas. Ko aš jam daryk vienaip muzono? Taip, taip, tai gyvai aš jam pasakau. Yra buvę? Ja, man nežinau. Kitam tai nu, mes mėgstam jokais viens kitam pasakyti dalykus, bet jo, pavyzdžiui. Nu, pavyzdžiui, galim rimtesnius dalykus per jokus biški. Aišku, būna aš kartais susi... Bet viskas čiatose net dažniausiai lieka. Nu, ten ką nors susiparinė, ten, nes atrodo, nu, tiesiog nefilina. Nu. Nu, to, ką tu jauti, nefilina. Jo, ką tu ne... Ir tu tada, what the fuck, taip, kodėl, nu, tai kaip tu dabar taip nenori to pačiu daryti. Ir tada, nu, kažkaip, nežinau, nusiramin. Nice. Žodžiu, išsikalbat iš tikrųjų. Mes normaliai. Mums viskas tikrai normaliai. Lamba, manau, kaip galėjo būti, kiek galėjo visko būti, kiek galėjo nesąmonį būti, nes mes nurandom du susipažinom tiesiog dviesiam. Vat, vo, labas, tu, tai mes studija, jo, davai studija mes. Viskas, ta prasme, pirmą kartą matau, kažkur iš Zarasų, tu lėgai, gerai. Busim bendradarbiai. Nu, busim bendradarbiai. Nu, tai žodžiu, bet, nu, vat, kaip galėjo būti blogiausia, tai tiesiog šie, man atrodo, geriausia. Nes, ir aišku, tiesiog, nu, vis tiek, vat, tas pailsėjimas, tu nueina kažką paveikia su kitais draugais, aš su kitais draugais. Nėra taip, kad vat, vaikštum vat, taip susikybę nu, kartu per miestą. Nes atrodo taip, žinai, dėl tarpas. Nu, tai vaikštum kartu. Kartu atėjom, jo, kartu atėjom. Bet ne, nėra jūs taip, kad jau, žinai, kur, tipo, jeigu kažkur tai esat po vieną, klausia, kur kita pusė. Pavyzdžiui, Karlis vaikštas, kur Deividas? Labas, Karliu, o kur Deividas? Žinai, iš karto, pirmas klausimas, ne kaip gyveni? Ne, šiaip mūsų po vieną net pažįsta, dažniausiai. Mes turime... Jo, jo, nes visi buvo... Jeigu aš vienas galvoju, kad aš Safas... O aš bombas tiesiog kažkoks nusimu. A, geras. Yra tave Safo pavadinėjus? Daug kartų. A, ne? Tai jo, jo. Aš įsveikinau su gimtadieniu Safo nuotrauką įdėjo ir aš jau sveikinau. Jo, jis labai, man, susilėjo tą dabar. Safas už tave populiaresnis pasirodoma, tai? Taip. Keis kažką, klausyk. Reikia įvaizdį kažkokį. Ne, realiai tas pats skirpimas mūsų. Nu taip, taip. Nu panašu, man vazdyti, nu viskas. Ant akiukai užkrytė tokie biškiai, žinai. Tai va, tai reikia tiesiog, aš manau, tai ne kažką keisto, kažkaip išnaudoti. Nu, tipo. Irgi tiesa yra. Jo, jeigu mes galim būti vienu metu skirtingose vietose. Klausykite, ar yra kokio nors paslapčių pas jūs vienas apie kitą, kurių žinot tik tai jūs? Ai, ta prasme, kad aš žinau apie Karolį, o Jezu, aišku, yra. Ko nežino niekas, pavyzdžiui. Taip. A ne? Manau, jo. Manau, aišku. Pavyzdžiui. Nu, tai va, dabar ne. No. Ne, nu tai ir nebūtų yra. Paslaptis tada. Ja. Mes mokam laikyti paslaptį. Šiaip. O ką šiaip, iš kurios serijos paslaptis kažkai? Iš kurios sezono? Nežinau, kaip paaiškinti, iš kurios serijos. Nu, tai yra paslapčių. Nuotykiai? Ne, tikrai ne. Šiaip tikrai ne. Ne. Nu. Nuotykiai ne. Gerai, Karli, kokia yra pati blogiausia Deivido savybė? Sakyk, kalbėk. Nežinau, tausime, gal aš negalvoju, kad Deividas turi kažkokią blogiausią savybę. Tai gal vėlavimas kažkiek, bet tai nėra, kad čia yra blogiausia. Yra ir blogesnių, kur jau eina į tą paslapį, žinai, kurią laikau. Okay. Ta jau paskutinė kortą. Okay. Uno reverse. Jo, bet šita, šiaip tai, nu,
Žmogus ir žmogus. Normaliai yra. Gerai, dai, negaliu nieko sakyti. Dalyką, nes Karlis to gerytis čia labai yra. Karlis... Pasakyk apie Karlį. Nu, pasakyk. Blogiausią dalyką. Kuo jisai, vat, nu, norėtum tą vieną savybę blogiausiai jo pakeisti. Ir būtų jisai idealus tada. Gerai, aš tik gal pasakysiu taip, kad Karlis gal kartais labai per emociją šneka. Vat, kad galėtų, tarkim, galėtų vat, labiau ne per emociją šnekėti. Aš nenoriu traukšto pokalbio ir ten... Bet tiesiog čia... Realiai apie ką aš šnekėjau. Mes esam tobuli žmonės. Kad kartais tobuli, užverda emocijos, bet tai, bet tai normalu. Tai, tai normalu. Esam kūrėjai. Taip. Ir emocijos kaip tik turi mus valdyti. Ir nenorėčiau, kad mus valdytų kažkokios, nežinau, faktai kaip vadybininkus kažkokios. Vis dar atsišaudo į mano pasakymą. To prasme, čia normalu yra. Tai koks čia blogiausia savybė? Gerai, to pasakysiu. Nu, va, knarkė, va, kai mėgam, va, taip, viešbutukė kažkur, va, knarkė. Nervuoja. Bet tu nesakėjai nekart šitą. Matai, aš laukau laidos, kad pasakyt. Ištraukė, va, Rolandas. Pasirodo. Na. Bent apie knarkimą. Bet Giedrė jūsų klausė, klausykit, kokie buvo didžiausiai vieno iš jūsų gyvenimo iššūkiai, su kuriais teko susidurti asmeniškai? Yra buvo tokių momentų arba niansų gyvenime, kai galvojat, kad dabar tikriausiai pats blogiausias jūsų gyvenimo, nežinau, momentas, diena, laikas, mėnesis? Pats blogiausias? Nu, tai karantinas kol kas man iš tiesų buvo, aš manau, nes, nu, blemba, nu, tikrai, nu, nuspyrė nuo arklio, kaip turi būti, prasme, kur atrodo, jau į kalną varai, jau pasiekė tą viršūnį ir sako, čia tavo vietos nėra, davai varykščia. Tai vat, man atrodo, šitas va, momentas buvo labai sunkus, kaip atlikėjų, kaip žmogui, kuris blemba visą savo gyvenimą atiduoda šitam ir atrodo, kur, nu, tai kada tada bus, ta prasme, viskas, kada tada... Nu, ta prasme, jau bus ramu, man šitam keli, nu, nebus. Ir aš suprantau, tiesiog, ir labai daug, nu, perverškinau, kad nebus čia ramu. Aš 20 metų tą dievų, žinok, nėra buvo ramu. Nu, nebus ramu viskas, ta prasme, susitaikyk. Nu, tai va, čia tas buvo toks momentas persvirtimo. Sunkiausias, nežinau, ta prasme, sunkiausias buvo koncertas, kai sužinau, kad brolis į avariją pateko. Prieš pat lipant į sceną, tipo. Ir nu, reikėjo tą jau koncertą jau pabaigti, tai ten buvo pats sunkiausias, nu, pats kaip momentas. Kaip jūtėsi per visą koncertą, iš tikrųjų? Nu, buvau visiškam kosmose, nu, to prasme, kitur net. Nu, reikia, kad greičiau pasibaigtų koncertą, kad galėtum sužinoti daugiau, ne? Jo, ir mes turėjom tą dieną antrą koncertą tam pačiam mieste. Tai mes jau jį nebevarėm, nes mes buvom visiškai kitoj, nu, Lietuvos pusėj, nu, to prasme, 400 kilų. Ir, bet, nu, važiavom tada jau ten, nu, iškart be klausimų. Tai buvo, nu, pats sunkiausias, nu, tenai, nu, koncas. Tai Deivis sako, aš tiesiog viską atšnekėsiu, tu tiesiog, nu, atidainuosiu ir, nu... 5 minutės prieš koncą žmogus. Baigiam ir sako... Ir, jo, o kaip tam baigėsi, viskas gerai? Tada buvo sunkiausias mėno. Tada sunkiausias mėno, nes... sunkiausia naktis praėjo, kurią žadėjo tik tai, kad, nu, realiai važiuok, nes, nu, tikriausiai liko naktis. Ir tada sunkiausias mėno, nes gulėjo komoj visą mėnesį ir ten tada buvo ir koncertai, apdovanojimai, nu, ten nominacija, tu eini ten atsiimti ir, nu, vis tiek, tai kažkaip, ne tenai būni. Ir kiekvieną dieną aš jau lankyti tenai, duodavo po 30 minučių, kiekvieną dieną aš jau lankiau. Nes, nu, kito kelio nebuvo. Nu, taip, nežinau kažkaip, ką kitą daryti. Tada jis pabūdo iš komos po mėnesio ir tada buvo reabilitacijos 6 mėnesiai. Irgi kiekvieną dieną jau. Tai, ir tada tuo metu ir ežero dugne parašėm. Tapo hitų. Ir tu iš vienos pusės tenai... Turėtum džiaugtis. Turėtum džiaugtis, bet iš kitos pusės, nu, negali atsipalaiduot. Nu, ir dabar jis vis dar, nu, reabilituojasi. Bet, ta prasme, kas tenai atsitiko, tai tipo stebuklas realiai atsitiko, nes, nu, 1 iš 10 tokius sužalojimus išgyvena, jo, iš vis. Tai, o, bet kadangi jis labai stiprus, ir tai dabar labai įkvepia ir mane dirbti ties savo tikslais, tai va, tai buvo tas pats sunkiausias laikotarpis.
ir tenai, nu, vis tiek kažkokia dalelė manęs liko tam vakare. Apie santykius truputį pakalbam dar, ne? Karli, tu neseniai pasipiršai savo merginai, nes jis sužadėtinė netgi, labai gražiai skamba. Kaip pasipiršai? Mes išėjom pasivaikščiot, praleist dieną be telefono, pabūt, išsijungiam telefonus ir išėjom tokią kaip ir pasidaryti meditaciją. Prie namų tenai Karoliniškėse tas draustinis yra nu, labai žiauri gera vieta, tenai daug kur pavaikščiot galima, pahaikint. Ir mes išėjom taip praleist dieną tam miške. Ir vaikščiom ir aš jau buvau pasiruošęs, nes lygiai taip pat ir sugalvojau pasipiršt. Irgi vaikščiodamas tą miške, kad dabar turiu tai padaryti. Ir aš pasiruošiau ir atėjo laikas, aš pasikviečiau Kristiną ir sakau, man dabar nėra, nu, ta prasme, kaip niekad aišku, ką aš turėčiau daryti šiuo momentu ir apskritai. Ką, Kristina, iš karto pasakė taip. Kristina čia irgi dainuoja, dainininkė tokia mergaitė, ne? Kristina Jūrė. Nu, tai jinai apsiverkė iš pradžių. Nu, iš laimės. Aišku. Hopefully. Ir nu, pasakė. Visą taip žmonių prašausi, trumpai pertraukusi prieš 10 metų. Tai, tipo, jinai tokia, man, tu neprivalai to daryti. Aš su Jeva, aš noriu tave vest, sakau. Tu supranti, ką aš tau sakau? Jo, bet, nu, tu neprivalai, žinai, toks, aš sakau, tu čia mane atkalbinėjai? Ne, neatkalbinėjai. Tai sakau, tu nori tekėti aš manęs, ar ne? Noriu. Tu ko tu čia laužais, žinai? Man buvo tokia situacija, aš atsimenu. Tai man aš buvo taip, kad, sako, aš negalvojau, kad, kad reikės, ai, kad nereikės feikint, nu, kad nustebino. Nes aš nustebinau, tikrai. Ten, nu, tiesiog nesitikėjo jinai. Tai prigavau. Tai, aišku, sutiko, buvo labai laiminga. Aišku, kitą dieną, sako, gal aš čia išprašiau. Aš sakau, wow, palauk. Ta prasme, negalvojau, kad, ta prasme, tu galėtum išprašyti manęs tokio dalyko. Kad aš pasipiršiau, kad jeigu aš jau nusprendžiau ir taip man tiesiog šovė, nu, kad jau tikrai daug laiko esam kartu. Kiek yra kartu jau laiko? O. Tai, toli numetę mintį šiaip, ne? 17, man atrodo. Labai, čia jau baudelė. Tai va, tai ir, tipo, ir man tiesiog vat atėjo laiko, kad sugramo, kodėlgi ne, nu, jo, 5 metai. ir šitą, ir sakau, kad nu, negalvok taip, kad tu priprašėjai manęs, aš pats sugalvojau tai. Ir taip nebūtų tokių dalykų manęs nepriprašytum. O nėra taip, kad tu ten kažkaip... Ir aš neleišiau, kad bet man... Tu galvoji, kad tu ai, tu ne, o nėra taip, kad, pavyzdžiui, ten tu kažkaip, kai užsimena apie prišlybas, tu du mėnesius tikrai nesipriši. Nebuvo taip? Jo, aš esu sakęs tokį dalyką, kad, tipo, bliam, nu, tik po to, man atrodo, kažkada tiesiog, nu, kalbėjom apie tai, nu, ir, nu, ta prasme, biškiai ir juoko formai, sakau, kaip panas pasako, kad, va, čia, nu, ar ten kažką užmeta į tą, sakau, tai du mėnesius, tai, nu, nesitikėk. Nes nebus va, ir pizdo faktoriai. Bus toksai, tipo, kad paprašė. Nu, tai, ta prasme... Jo, ir kitą dieną, sako, pokalbė. Nu, šitą nu, aš čia sugalvojau. Tu kaip ir norėjai. Nu, aš tau kaip tik vargo žiūrėjau, nupirkau. Sutapo dalykai. Tai va, tai turiu tokią teoriją, kad jeigu, jeigu mergina nori, kad jai pasipirštų, tai du mėnesiai... Tylėt reikia. Tylėt. Ne, nekalbėt apie to. Ir aš žinau, kur tylė 8 metus jau nieko nesako ir nieko. Nu, bet ne, jokauju, čiagi, ta prasme, kiekvienas kaip nori. Labai jokinga, tikrai buvo. Labai jokinga. klausyk, tai daug dabar, manau, žmonių klausinėja, kada vestuvės? Kitais metais. Ane? Jo. Toks griežtai pasisakęs. Rūpiūtį netgi, tu žinai jau viską. Nu, mes planuojam. Jau tai. Datą netgi turi. Tai gal vietą pasakyk kokį? Gal pakviesi kaip čia draugų? Ir bus, gal, žodžiu, pakvies? Mes jau planuojam, jo, nes nutariam, kad jeigu jau, to prasme, susižadėjom, tai ir einam toliau. Mes važiuosim logiška. Vasario mėnesį į Tailandą su draugais, tai tenai padarysim tokį simbolinį įžadų davimą, taip, nežinau, nu, nice. Tokį simbolinę kažkokį tai ceremoniją. Uh-huh. Ir tada grįžę vasarą surinksim visus draugus ir padarysim tokį festivaliuką savo. Netgi festivaliuką? Nu, draugam saviem tokį kažkur tai sodyboje padarysim. Nu, mes jau planuojam, tai ta versime, bus tenai gražios dekoracijos, gražu bus. Kurios nežinai. Nu, žodžius, Kristina ir aš esam, mes ir susipažinom vestuvėse. Ir mes esam pradirbę daug vestuvių.
Tai nesinori tokių vestų, nu, kurios buvę. Esam buvę, jo, tenai, su visais dalykais, tipo, nu... Žaidimai, tam sakam. Nu, ta prasme, net ir... Jo, nu, ten visokie, ten tortai. Mes tiesiog norim padaryti, kadangi mes esam muzikantai, mes norim padaryti festivalį, kad žmonės vat, atvažiuotų ir tiesiog gerai praleistų laiką ir... padaryti. Nu, žiauri gerai idėja. Nu, tikrai gerai. Nu, tikrai. Tikrai gerai susigalvojimą. Tai klausyk, klausia žmonės, gerai, tai vestuvės, kada mes išsiaiškinom, o vaikai kada? Ar yra artimiausios planuose? Klausyk, tai aš suprantu, jūs kalbatės apie viską, tai reiškia, kalbatės ir apie vaikus. Dabar labai populiaru visą laiką pasikalbėti, kiek vaikų norisi, žinai, esat aptarę, pavyzdžiui, kiek vaikų, kiek berniukų, kiek mergaičių tenai. Tai aš žinau, kiek Kristina nori. Kiek? O tu? Trijų. Trijų vaikų? Nu, seneliumba, čia reiks daugiau to albumo jau padaryti. Ką tu į tai galvojai? Nu, tai... Okay, nu, aš to pasakysiu taip. Jeigu moteris pasakyti. Kol nori, užfiksuok šitą, nes tikrai vaikai, kuo daugiau, to geriau. Ir Kristina nori trinukų. A, iškart? Easy way nori? Nu, sakė, kad nu, būtų sen, geriausia. Nu, sen, čia toks reiks pasistengti, aš nežinau, nežinau. Ne, bet tai aš neprieštarauju, o kaip ten bus, tai bus. Nu, tu visai. Deivi, kaip pas tave santykiai? Su ko, su Karoliu? Būtent. Bet norėjau paklausti. Nes mūsų žmonės labai pastabus yra žiūrovai, ar ne, ir sakė, Deividai, tu irgi turėjai sulikti su žadėtinė, bet dabar žiedo ant jokių pirštų nebėra. Kas nutiko tarp tavęs ir Jonės? Kodėl nebesimato jūsų kartu? Tai jo, tai žmoną turėjau. Buvai net apsiženęs? Jo. Okay. Nu tai nebesam tiesiog kartu mes. Išsiskyrėt? Mes išsiskyrėm, taip. Prieš kiek laiko? Gal pusę metų. Kodėl? Kaip čia, aš šiaip nesumėgėjęs viešai kažkaip daug šnekėti ir taip toliau, dėl to, kad nematau tam prasmės, tai yra, bet kokio atveju, bet koks santykis yra dviejų žmonių reikalas. Dviejų žmonių. Visiškai pritariu. Ir išsiskyrėm, tai tikriausiai dėl to, kad mes labai ilgai, nu, bandėm taisyti savo santykius. O kur jie buvo sugedę? Sugedė buvo tame, kad, nu, tikriausiai dar abu nemokėjom savęs valdyti, tai reiškia, nemokėjom savo emocijų valdyti. Pykčiai tokie buvo, kurio, nu, labai labai maži pykčiai, bet pykčiai, kurie, nu, padaro tokias pasiekmes nekokias, kur tiesiog būna įtampa namuose. Tai aš manau, kad čia buvo ta viena priežasčių, bet šiaip čia, sakau, aš daug nenoriu nieko sakyti, bet mes labai labai draugiškai, gražiai prisėdom, pašnekėjom, kad reikia sukti skirtingais keliais. Perpėjom su benzopiuklų sofą. Ne, bet ne, bet būtent ne. Ir labai labai gražiai tiesiog išsiskyrėm ir viskas. Ir čia buvo, nu, manau, geras mūsų sprendimas abiejų, nu, toks, nu, kaip subrendęs sprendimas, kur suprantam, kad, nu, nes, nu, neišeina, tiesiog neišeina ir viskas. Ir abu per aštrus viens kitam esam. Kur aš link aš vedu, žinai, aš nenoriu tikrai ten gilinti dabar situacijos, kurias tu nenori aptarnėti, bet pavyzdžiui, ar tu galėtum patarti žiūrovam dabar, kurie, tarkim, stebi mūsų, ne? Ar tu galėtum pasakyti, kad, pavyzdžiui, tu per greitai apsiženiai, nes buvo, kiek laiko jūs pradraugavot? 6 metus, bet ne per greitai, man viskas aišku buvo nuo pat pradžių apie tą žmogų, ta prasme, man viskas aišku, kad tai buvo tas, mano žmogus, viskas, čia yra man, ta prasme, ir jeigu jūs jaučiat, matot, kad tas žmogus yra jūsų, darykit ir kuo greičiau. Bet tai kas pasikeitė, kad taip nustoji galvoti? Aš nenustoju galvoti. Aš niekada nenustosiu galvoti, kad čia yra mano žmogus. Ta prasme, kad... Bet viskai yra geriau negu kartu? Nu, sakykim taip, aš dar esu vat, savo tokiam keli. Aš irgi, nes, nu, aš nelinkėčiau tokio bičio kaip aš. Nes mano mintis, vat, ten būna, žinai, mano mintis būna į muziką, į savo tą kelią, žinai, ir aš, man gaila, kad aš negaliu daug dėmesio skirti. Gaila, kad mano kažkur, vat, tas prioritetas, nu, yra ten. Ir vat, tai irgi veikia mūsų santykius. Tai va, bet tikėti ir suprasti, kad tai yra mano žmogus, tai čia faktas. Ta prasme, aš niekada nenustojau ir nenustosiu tikėti tuo ir žinoti tai, kad čia yra mano žmogus.
kad mes taip galbūt tai bus geriau, galbūt tai bus, nu, žmogus bus laimingesnis be manęs, bet nu, aš kažkaip to ir noriu linkėti. Vat kai labai myli žmogų, tai vat to ir linki kažkaip žmogų. Kaip jūs įsivaizduojate save po 10 dar metų, kaip galvojate? Po 5 mes kalbėjom, kad jau rinksit stadioną, o po 10, kaip galvojate, kur jūs būsit, kokie? Aš studijai būsiu. Nuo šiandien. Būsiu studijai. Užpakaliu prie kėdės. Ne, bet būsiu savo studijai. Dirbsiu prie muzikos, nebūtinai savo. Nu, tik kursiu muziką ir būsiu tame kažkuriam levelį. Gal, nu, nežinau. Aišku, kad gal ir nu, savo dainas rašysim. Tai 10 metų čia nėra tiek daug. Bet kokia atveju. Teoriškai jo. Jo. Ką, Deivį, pasakysi tu? Aš jau norėčiau kažkokių, gal, nežinau... Motokroso čempionas būtų. Ne, nu, at, ne, aš kažkaip norėčiau dar daugiau laiptelį viršų palit. Nežinau. Nu, kas turėt, yra dar? Reiškia, turėt savo verslą. Savo verslą turėt ženkliai daugiau pinigų. Ženkliai daugiau pinigų norėčiau turėt. Ir turėt. Ir tai yra, aš manau, nu, tai yra svarbu. Pinigai tave išlaisvina kaip žmogų. Nu, tampi laisvą, iš tiesų. Bet daugiau pinigų, daugiau gyvenimo. Viskas. Ta prasme, tiesiog patirti kuo daugiau, suprasti kuo daugiau, pamatyti kuo daugiau, pasiimti kuo daugiau. Nes, nu, tai reikia padaryti, nes, nu, ten į studiją ir atgal pavaikščiot, nu, tai viskas cool, viskas fainai, bet aš kažkaip atrodo, kad norisi plemba vis daugiau. Tai gal reikia išvažiuoti į užsienį, žiūrėk, čia Lietuvoje viską pasiekėt. Ne, viską mes pasiekėm Lietuvoje. Studija užsienį gali būti. Nu, užsienį studiją pasidarykit, gal lenkiškai. Pradeda trepuoti. Lenkijos rinka daug didesnė negu Lietuvos. Tai aš sakydamas, kad būsiu studijai, tai nereiškia, kad lygiai tą patį nu, darysiu. Aš nu, tiesiog, kad didesni planai, kad... Červonų rūtų. Jo, kažką lenkiškai. Šukai večorami. O kvist, hitas. Tamba, geresnė rinka, žiūrėk, tikrai. Daug didesnė rinka. Daug didesnė. Ta prasme, kiek lemui, 3-5 milijonai žmonių gyventojų. Ne? Tai, reikia išverst ieškau, mes bandėm išverst ieškau. Figienas. Nu, labai gerai ir skamba ir pabandysim kažką. Mergaitis, kokius ten jų dabar dovanų noriu labai duoti 8 kambarį? Kuris čia maišelis yra? Va šitas, didelis maišas! Ei. Adu netgi, palauk! O ar buvo gyvenime kažkada tai toksai momentais, kai antrai pusėje už seksualinius nuopelnus norėjai medalį užkabinti? Tai žinoma, čia yra standartinė situacija su tais, kas naudoja štai šitą automatinę penio pompą. Galiu pasakyti taip, apimtis pasidaro maksimali. Viską rasit fantazijos.lt. Pasirodo šiandien jūsų diena. Vyrai, kad atkovotumėt šitos savo dovanas, tuoj papasakos, jums reikia atsakyti į dar kelis klausimus. Pasiruošę? Okay, Fantazijos LT klausia. Kiekvienas turi atskirai apibūdinti savo seksualinį gyvenimą trim žodžiais. Daug masturbacijos duše. Blamba panašiai, jo. Ok. Apibūdink savo seksualinį gyvenimą trim žodžiais. Pažintinis, įdomus ir nenuspėjamas. Gerai. Karkė? Ieškojimai. Ta prasme, poroje kažkie ieškojimai, nesgi ieškau. Čia mes esam visur ieškotojai. Tai kažko įdomesnio, kažko netokio kasdieniško. Okay. Pabandyk šviesą įsijungti. Gerai, ieškojimai, vienas. Tai gal išsijung dabar. Tai va, ieškojimai. Koks yra, kaip renka žodžius gerai? Bijo. Neekspromptiškas. Bijo. Bijo, kad kaip šauks, taip atsilieps? Mm. Tu aš tau paieškoju iš tavo. Ko mes ieškom? Tai ieškai, ieškom? Su ko ten ko ieškai? Nu, nes su manim tai nieko neieškai. Pastovus. O. Geras labai. Ir romantiškas. Romantiškas. Taip. Pagal saksofono muziką.
Ok. Žmogus dar žuoja. Nu, neseniai, Sex on Sex, aš turėjau tokią kasetę. Jūs nežinote, kas kasetė jaučiu yra. Gerai. Ir... mes esam 90-ai gyvės. Taip, tai mes žinom ir kas kasetė yra, ir kas, kiek į flopiką telpa. Tetriu patys žaidė. Okay. Ačiū Dievui, jau galvo antichristai. Mes normaliai, Ar yra tekę patirti fiasko sekso metu? Tai reiškia, kas nors tokio nutiko, kad jūs norėjote tiesiog atsistoti, išėjti iš kambario ir daugiau niekada gyvenime nebegrįžti. Kaltu, gal pradėk, pagalvos. Jeigu sąrašą dabar pateiks. Ne, ja, kad atsistoti ir išėjti, ne, nebuvo tokio. Viskas visada pasilieka. Proto ribose. Proto ribose, jo. Deivi? Nu, kadangi jisai dabar numilkino... Ne, aš esu nukritęs nuo lovos, tai tik tiek. Tiesiog, o, užsikūręs tai buvo? Nu, ne užsikūręs, tiesiog nukritimas nuo lovos įvyko dėl tam tikrų... Ten, Seni, jeigu lovos per mažai, tu gerai varai. Nu, toks yra posakis. O dabar jūs jau iškovojate dovanos. Tai yra malonumų dėžutė. Malonumų dėžutė atitenka tau ir tau, ir dar va, mes pradėjome specialias kortas čia su pozom žaisti. Nice, ačiū labai. Jūs sveikate, palauk, pažiūrim biškučiuką, kas kaip va. Atrodo malonumų dėžutė. Aš jau atidariau. Pas mane šaudinė, tiesiog. Pas mane atsiek šaudinė. Ne, senime, nežinau, kaip jūs pagal spalvas įsiderinsit. Tu, kadangi viengungis dabar esi, tai tau, manau, reiktų raudoną tikrai. Jam, kadangi jis vedis karališkas palo galės. Tai karališkai, jo, tai labai gerai. Tai čia, žinok, visas rinkinukas yra ir potagėlis, ir reiškia, šitas, ir virvutės, ir spenelių prišiepkis. Gnybtai, atsiprašau. O, čia jau tolimas. Prikurti. Čia jau tolimas, eina jau. Prikurti. Seni rimtai. Prikurkė. Bet čia reiks prie kumo prikurt vakarą. Nu tai. A, geras. Nu, palauk. Prikurkė. Palauk, vienas tavo, žiūrėjau. Vienas tavo yra. Jo, ir susikūrė. Vienas pas mane. Aš... Ai, čia tamsoji, čia tu turi tamsoji. Ir čia... Atrask, kur žmogus. Tu čia gali dar užveržti ir atpamatyti veržlumą. Ir tada... Važiuojam, Marytė. Ant spenio užsivedai iš karto. Tu jau pratęs, tikriausiai jau su fantazijos remėjai, tai čia jau... Aš kuriu šituos. Tu pasikriausiai stiprumą, stipriau darykit. Ok, ponas ir ponai, gruodžio 9 dieną pasimatykime jų koncerte Vilniuje, Litexpo, buvo Deividas ir Karolis, šiandieną nepatogus klausimai laidoje. Ačiū aštuntam kambariui, linkiu vyrukai, kad išsipildytų kiekvienas jūsų, ne tik išsakytas šiandien troškimas, bet ir giliausias jūsų viduje. Likit laimingi, sveiki, kūrybingi ir turtingi. Ačiū, labai. Ačiū. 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 Nieko, ką aš smagu. O ką, geros sekso. Geros sekso. Ne, Karoli, aš šitą. Pas. BetSafe kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.